Jovita Barolienė. Motinos dienos proga prezidentas Gitanas Nausėda apdovanojo už nuopelnus motinystei ir globai Panevėžio rajono Geležių gyventoją Jovitą Barolienę. Iš pradžių pagalvojau, kad tai yra kažkoks virusas atėjęs į mano elektroninį paštą. Tuomet paskambinau nurodyti telefonu ir pasiteiravau ir sako, nejuokaukit, Barolienė, esate tikrai kviečiama į apdovanojimus ir laukiame jūsų. Lengvas šokas, netikėtumas, juk nesu nieko ypatinga ir išskirtinė. Turbūt visos mamos dėl savo vaikų padarytų viską. Visos mamos myli savo vaikus, globoja savo meilę ir moko tos atidos, moko vertinti kiekvieną sutiktą žmogų, vertinti ir baigti kiekvieną pradėtą darbą. Ir nesu nieko ypatinga. Jovita tai moteris mėgstanti tylą. Kokia išmintinga gali būti tyla? Kokios svarbios tradicijos? Mama buvo tas tylus žmogus, į kurį aš lygiavausi, nes kartais pasakyti žodžiai, jie netokie reikšmingi, kaip kažkokia išmintinga tyla. Tiesiog stebėjau ją, kokia išmintinga, kokia teisinga tam tikrose gyvenimo situacijose ir aplinkybėse. Ir kad kuklus žmogus, tylus žmogus gali daug ką pasakyti ir daug daugiau padaryti. Jovita Barolienė labai veikli moteris, todėl jai atrodė, kad jos vaikams galėjo pritrūkti jos dėmesio. Aš kartais vaikų paklausiu, ar jiems užteko manęs. Sakau, greičiausiai mane reikėtų apdovanoti kaip mamą arba skirti kažkokią tai nominaciją kaip mamą, kuri neiškepė nei vieno torto savo vaikams. O vaikai sako, ne patiekalai ir ne tortai buvo svarbiausia, mes tave matėme nuoširdžiai dirbant savo darbą. Tu buvai mums pavyzdys, esame dėkingi tau už tai, ką dabar esame pasiekę. Jovita Barolienė mano, kad tėvynė ir motinystė yra kertiniai dalykai žmogaus gyvenime. Tėvynė žmogus gimsta, užauga, čia jis gali jausti savu, čia jis gali skleistis, gali save išreikšti, realizuoti. O motina yra ta žmogus, kuris ne tik suteikia vaikui gyvybę, bet yra ta šviesos šaltinis, sakant, motinos rankų su pasigerumas. Tai tos rankos tikrai yra visagalis. Apkabinti, glostyti vaiką, džiaugtis juo, palaikyti jį, padrasinti, kai to reikia, suprasti, atleisti už klaidas ir būti ramintoje, būti ta lydėtoje, suprasti ir palaikyti, jeigu kartais vaikas nori kažko kito, nei tėvai iš jo tikisi. Todėl aš džiaugiuosi ir didžiuojuosi, turėdamas galimybę šiandien jūs, mielos mamos, apdovanoti Lietuvos Respublikos vardu už nuopelnus motinystei, globai ir rūpybai.